Kviečiame į neregių pasaulį, žmonių, kurių žodynė dažnai galime išgirsti žodžius. Skaitau, matau. Jie iš tiesų gali tai padaryti. Daug ką minties gale, daug ką pasitelkdami naujausias technologijas. Šiandien, kaip jau įprasta, papasakosime apie ES investicijas ir kuo jos buvo naudingos kiekvienam, turinčiam regos sutrikimų. Tačiau norėdami suprasti, kodėl viso to reikėjo, palaipsniui pereisime prie temos nagrinėjimo iš esmės. Kadaise neregių vienintelis tiltas į pažinimą buvo mokymasis Brailio rašto, iškilių taškų abėcėlės akliesiems, kuri sukurta dar 1829-aisiais Paryžiaus aklųjų institute. Bėgant laikui sugalvota alternatyva – knygas ir periodinius leidinius garsinti, kad aklieji galėtų ne skaityti, o klausytis. Šis būdas likęs iki šiol. Jam šiandien daug skirsime dėmesio, bet pradėkime nuo pažinties su teisininku Giedriumi. Vyras gimė turėdamas regėjimo sutrikimų, kurie palaipsniui vis gilėjo. Būdamas 18, visiškai apako. Gyvenau, čia sunku ir papasakot, aišku, blogėjo labai palaipsniui, tai kiekvienas pablogėjimas, regėjimo nusilpimas duoda tam tikrą nuoskaudą pergyvenimu. Ilgainiui Giedrius susitaikė su šia būsena ir pats stengiasi kuo daugiau pasisemti žinių, neatsilikti nuo gyvenimo ritmo aktualijų. Tuomet jam pagelbėjo garsinės knygos, kurias jau leido Lietuvos aklųjų biblioteka. Tačiau garsinių knygų sistema turėjo du pagrindinius trūkumus. Atėjus dažnai būna, kad knyga norima yra paimta. Taip, aš nesu toks, kad jau viską, ką visada skaityčiau, skaitau tą, ką jau pats tikrai mėgstu. Ir dažnai būna, kad tos knygos nėra kažkas kitas paėmęs. Kompaktai, į kuriuos rašomos tos knygos genda, nusičiupinėja, kas nešvariais pirštais. Reikėjo sukurti tokią sistemą, kuri leistų įgarsintas knygas ir kitus periodinius leidinius skaityti, kada panorėjus, net neiškėlus kojos iš namų. Štai tokią sistemą sukūrė Lietuvos aklųjų bibliotekos specialistai, investavę ES lėšas. Projekto metu buvo suskaitmeninta 450 pavadinimų senosiuose formatuose išleistų knygų, bei garsinta 250 pavadinimų naujų knygų. Ir visa ši medžiaga buvo patalpinta virtualioje aklųjų bibliotekoje, specialiai sukurtoje elektroninių leidinių valdymo sistemoje, kurią sutrumpintai vadiname Elvis. Visų pirma, tai mes norėjom padėti žmonėms, kurie dirba, mokosi, studijuoja ir jų darbo grafikas negali dėl savo įtempto grafikoje negali ateiti į biblioteką, bibliotekos darbo laiku. Ir iš tikrųjų sukūrus sistemą, tai labai pasiteisino ir mes iš karto, vos tik pradėjo sistemą įveikti, pastebėjome, kad atsirado vartotojų, kurie niekada nebuvo tikrosios bibliotekos skaitytojai, nes tai jiems buvo nepatogu. Kuo ši sistema patogi? Yra kelių lygių paieškos, leidinių sąrašai pagal abėcėlę, populiarumą, klausomumą. Taipogi vartotojams yra dar suteikta galimybė siūlyti leidinius savo, kuriuos mes svarstome ir įtraukiame į pagidaujamų leidinių sąrašą. Po to perdodama tas sąrašiukas studijoms įgarsinti arba savanoriams ir taip įgarsinamas yra leidinys, patalpinamas į Elvis sistemą. Tokios sistemos jų kūrimas yra praktikuojama pasaulyje, nes leidžia žmogui duoti pasirinkti. Žodžiu, leidžia gauti tiek knygų ir tokių knygų, kokių žmogui reikia tuo metu ir tokių pavidalų. Be abejo, iš tos pusės, kurios nemato žmogus, kuris naudojasi, iš gamybinės pusės skaitmeninės bibliotekos ir skaitmeninės informacinės sistemos yra daug geresnės tuo, kad sutrumpėja laikas, kol knyga atkeliauja pas savo skaitytoją. Turint prieigą, susitvarkius, taip galima bet kur, netgi ne Lietuvoj būnant, prisijungti ir tiek pačiam internete būnant, kompiuteriu klausytis knygą, tiek ją parsisiųsti ir klausytis per telefoną ar per MP3 grotuvėlį, per kažkokį mobilų įrenginį. Bet tai nebūtina vykti į aklųjų biblioteką ar jos filialą, kurių yra netiek ir daug. Didžiuosiuose miestuose tik tai galima iš namų. Seniau tai reikdavo, netgi ir man pačiam atsimenu, kadangi atostogas leisdavau pas tėvus Šilutėje, tai reikdavo važiuoti 50 km į Klaipėdą, knygą pasimti norimą.
Regis sukurta sistema veikia nepriekaištingai. Kiekvienas darbuotojas atsakingas už tam tikrą sritį, todėl neregių pageidavimai būna išgirsti. Mano darbas yra atrinkti knygas garsinimui ir žurnalus. Mes garsinam ne tik tuos žurnalus, kuriuos matote prekybos stenduose, bet ir pačios sudarinėjam žurnalus. Mūsų skyriuje dirba 3 redaktorės ir mes iš periodinės spaudos atrenkam aktualiausius straipsnius ir dedam į savo žurnalėlius, tokius, kur yra įvairiom temom. Nuo šeimos, nuo politikos, nuo kultūros. Tai yra keletas tų žurnalų ir mes darom, atskirai darom, jie tik taip pilnai garsiname tuos žurnalus, kuriuos matome parduotuvėse. Netrukus pamatysite, kaip atrodo knygų ir kitų periodinių leidinių garsinimo procesas. Diktorius Audrius šios veiklos senbuvis, mat šį darbą dirba jau 7 metus. Pradedi suprast, kaip žmogus jisai sunkiai eina ir kaip yra svarbu jam. Ne tik tai, kad tie šalygatviai žinot, kur yra grublėtų paviršių, bet jam viskas yra svarbu. Lygiai taip pat ir susipažinti, ar tai būtų periodiniai kažkokie leidiniai laikrašiai, žurnalai, ar tai yra knygos. Į šią veiklą įsitraukia ir vis daugiau savanorių, kurių šiuo metu net apie 30. Aktyviai dalyvaujančių veikloje 10. Viena tokių – savanorė Eglė, kaip tik garsina 3 knygą. Manau, kad visai prasmingas yra dalykas, nes vis tiek kaip tik stengiuosi garsinti tas knygas, kurių ir pageidauja būtent klientai bibliotekos lankytojai, tai manau, kad yra visiškai naudingas dalykas. Koks būtų aklųjų gyvenimas, jei Elvis sistemos nebūtų? Labai skurdus ir be spalvų, sakyčiau, dėl to, kad ne vienas aklasis yra pasakęs, kad garsinės knygos ir žurnalai yra jų langas į pasaulį. Ir jeigu jų nebūtų, jie tiesiog būtų aklinoje tamsoje. Manau, kad Europos Sąjungos lėšos tikrai buvo labai naudingos šitam projektui ir panaudotos prasmingai. Neregys Giedrius sakė, kad bus keista save matyti ekrane. Jis sugeba matyti pasaulį, kurį girdi. Siūstis įtraukti į mėgstamiausius. Lietuva keičiasi. Šiandien įsitikinom tuo patys.